O Dieve, aš pasakysiu tiesiai šviesiai, daug amžiaus nugyvenau, bet atsiprašant, tokių nusišnekėjimų negirdėjau. Pokaris buvo, visko šnekėjom, tas negerai. Kolūkiai buvo, oi, tas negerai. Bet, nu, bet dabar, tai gal užsiaus burna žmonėm ar ką. Jeigu, pavyzdžiui, baliui vestuojami žmogus pasirūpins iš anksto visuomet. O kasdieninis gerimas nebūtinas yra. Negi, kiekvienas turi gerti kiekvieną dieną. Kas gėrė, tas geras. Čia yra nesąmonė. Nu, jeigu bus apribojimas tam gatvėse, nu, kaip kavinėse, čia turistų nebus. Kaip tie turistai žiūrės į tą Lietuvą. Čia aš kaip labai retai naudoju. Manęs neleidžia, aš žinau, kad tas nėra sveika. Kas gėrė, tas gers, greit numirs, aliks tie, kurie mažiau naudoja. Kas gėrė, tas gers. Jau čia nieko nepakeisiu. Kas rūkė, tas rūkės, bet aš nieko nepakeisiu. Bet jeigu neturėsit kur vakare, pavyzdžiui, nusipirkti? Nu, tai čia jau jų problemas, aš nežinau, aš jau tiek negeriu. Atsigeriu kartais bakaliuką, jis. Tam kartu vis. Daugiau nieko. Kaip manot, ar turės naudos tie visi draudimai? Maros, turės naudos. Turės naudos. Apribūjimą būtų gerai, bet. Sveikesnė nebus, kaip buvo sveiki, tai ir liks, aišku. Reikia, kad apribotų mažiau geras, nes dabar tai geria, o jo ir jaunimas, ir senimas. Šeimų kiek skiriasi, baisu. Kiekvienas, kas norėjo, tas geras ir viskas čia neuždraus. O kad jie žmonės nori išėti pasidėti ramiai į miestą, į gatvę, tai čia, manau, bereikalinga tikrai uždraudžia. Nes kitiems žmonėms tikrai yra gal padarbuoti, palaiduoti ir tiem. Aš manau, lai valdžia dirba rimtesnius darbus, negu apie alkoholį svarsto. Ir dabar čia tokį padarė, kaip pasakyti, išpūtė burbulą, kad čia būtų pagrindinė valstybinė užduotis. Tai man jokinga iš tikrųjų. Visuoja šaly gyvenam, to prasme, kiekvienas sakom už save, jeigu aš noriu, norėsiu ir gersiu, to prasme, kad dabar tokie įstatymai jokingi. Iš tiesų norėtųsi, kad kažką tai rimčiau žmonėm kažką tai parodytų, kad dirbo, ne tokio. Juk niekas nesidaro greitai, tik žinot, kas darosi. Reikia daryti. Ir labai gerai uždraudė rūkyti kavinėse, tai yra super. Nuėdom su vaikais į kavinę, neįmanoma būti prirūkyta būdavo, dabar puiku yra. Ir čia gal bus tas pats. Labai linkiu jums sėkmės, reikia kažką tai daryti.